Sukanka 21 metai, kai gindamas Lietuvos nepriklausomybę žuvo karys savanoris Artūras Sakalauskas. 91 rugpjūčio 21 vakarą 27 alytiškis žuvo, dar du savanoriai sužeisti. Minėjimą stebi ir mūsų žurnalistė Monika Petrulienė. Monika, kas šiuo metu vyksta? Labas vakaras, Tomai. Ką tik tylos minute pagerbtas Artūro Sakalausko ir kitų kovojusių ir žuvusių už Lietuvos laisvę atminimas. Taip pat nuėdėjo trys atminimo salvės. Šiuo metu deda gėles Artūro Sakalausko mama, vyriausybės valdžios atstovai. Na, o mes turbūt turėtumėm dar ir priminti visą istoriją, kaip prieš 21 metus žuvo Artūras Sakalauskas. Ta diena buvo džiugi diena, nes sužinojome, kad Maskvos pučas žlugo, tarsi grėsmė Lietuvos išnyko, baigėsi, atsiminėjo Lietuvos radio ir televizijos pastatą, televizijos bokštą, išminuotojai vaikščiojo ir visi džiaugėsi. Tačiau savanoriai prie Seimo, tuo metu aukščiausiosios tarybos, budėjo ir saugojo, nes dar vis nebuvo žinoma, ar tikrai niekas mūsų ir nepuls. Nuogastavimai pasiteisino. Kalbamės su tos dienos įvykių liudininku, jauniausiu savanoriu, Pranu Leitonu, kuris tada 15 metų matė tuos įvykius. Gerbiamas Pranai, pasakykit, ką matėt, kaip tai viskas įvyko? Nu, paprasčiausiai man buvo nurodymas budėti antram poste, tai yra šitą gatvę vadinamą Goštauto. O antras postas, tai yra Artūro Sakalausko žūties vietoje, buvo pirmas postas, antras postas buvo ant kalno. Toliau nuo to kalno, tai yra tam kalno gale trečias postas, trys postai. Ir, tai ką jūs matėt? Kas atvažiavo automobilis post? Ja, paprasčiausiai buvo gražus vakaras, ta prasme, ir atvažiavo mašina paprasčiausiai. Viliukas, ta prasme, geltona mašina, iš šonio parašyta milicija. Ir vyrai pradėjo šauktis savanoriai iš pirmo posto, kad ežius temtų kuo greičiau į kelią, nes jie buvo iš šonų susidėta, iš šonų stumė tos greičiau ežius. Ta prasme, ir aš mačiau dar du savanoriai, kiek aš asmeniškai Artūro Sakalausko nežinojau, iš Šalytaus, ne iš Vilniaus, ateina, du vyrai ateina šiek tiek. Ir ta prasme, jie priejo prie to viliuko. Prie to viliuko priejo, ta prasme, ir kai tik tai pirmas šuvis aš išgirdau, ne tai, kad vienas kartas šautas, pirmas šūvis išgirstas salvę šūvių, tai ir susislėpiau, ta prasme, susirečiau ant šito kalno, nes esu be ginklis, be nieko. Ir ta prasme, visą tą įvykį, kaip jisai ar nukryto vietą, ar jisai žuvo iš karto, bet ta prasme, kiek atsimenu, žmonės, tai yra savanoriai ir pati greitoji, čia budėdama atvažiavo link savanoriai. Iš tiesų, kas nužudė Artūrą Sakalauską, ko gero bus žinoma tik tai, kai baigsis sausio 13-osios bylos tyrimas. Na, o kol kas mes savo pasijungimą baigiame, Tomai. Ačiū Monikai Petrulienei, lauksime reportažo panoramoje, o netrukus laidu.